Startas duotas ir prasideda kova. Kova prasideda ir priekyje matome pirmąjį stovėlį portą. Na, o jau antrosios pozicijos kovoja net 4 pretendentai. Ir sunku pasakyti, kas yra ryškesnis lyderis būtent kovoja dėl antrosios pozicijos. Antroje vietoje Nova Jonais ir Vytautas Zapkus. Būtent šis duetas kovoja dėl pirmosios pozicijos. Būtent kol kas priekyje Portas, Nova Jonais antroje pozicijoje, trečioje pozicijoje Žirgas Larsen. Toliau išlieka lyderis Portas, Žirgas Portas antroje pozicijoje, Nova Jonais. Taigi kovoja Amerikos ristūnas su Prancūzijos ristūnu veisė žirgų. Na ir įdomus turėtų būti finišas. Taktiškai yra važiuojama šiame važiavime. Portas žirgas, kurį vadovauja Algimantas Pamardauskas, puikiai kontroliuoja situaciją, priversdamas vadovautoją Vytautą Zapkų su Nova Jonais daryti žymiai didesnį langą, atakuojant iš trečiojo net tako. Na ir be abejo, tai jau sudėtingesnis variantas ir manevras. Nei tai būtų finišo tiesioje, bet tai čia kiekvieno modeliuotojo yra taktika, važiavimo taktika. Na ir sakykime, galbūt jausdamas žirgo pajėgumą. Na, aš noriu priminti, kad būtent Nova Jonais yra šių metų šio hipodromo rekordininkė. Šiam žirgui priklauso rekordas. Būtent šio hipodromo, kurio rezultatas yra 2 minutės 01,75 sekundės dalis. Tai yra geriausias rezultatas visų laikų būtent Utenos Rašės hipodrome. Ar užteks šios sportinės formos kovoje dėl Kūno kultūros ir sporto departamento prizą, tačiau kova vyksta iki paskutinių sekundžių. Pirmoji finišuoja Portas. Pirmoji finišuoja Portas, antroji Nova Jonais.